Parlėkiau iš negyvos jūros, įdegiau bet kiek. Parvariau į mums, nusimaudžiau, nes vės buvo druskiens. Jau jie dvi srunks. O dabar atvariau prie raudus eins. Taip, vienas iš lankomiausių objektų. Pažiūrėsim, esam sugalvosim savo norą kokį. Iki šiam įsieną ir išsipildys. Bet čia žinau, ką man dabar trūkstum galvos kažko nusidėti, nes negali atplikti galvą, kiek žinau. Bet man nieks niek čia dar nedaud. Gal daus toliau kur nors. Bet nei karo šitien tik vien žydą. Ne vien normalo žmogaus, aš kažką bijau eiti. Bet man atrodo, ką gali. Bet vis atrodo tik tą žydą. Jaučiu pirm pasivaikščius šiaip aplinko, pasižvalgys, apsipras, tada jas gal tinas jo. Čia įdomi, vieno pusė, vien posien vyra, o kiet posien moteris. Aš jaučiu vyru posė, eičiau šiaip. Bet tik tad, kad pamatys, kad apie dar koks nors vienas turis, o ne išprotėjęs žmogus numaldų. Čia moteris. Ten vyra. Čia karočiai jėti į ton šitą aikštį. Irgi praėjant panašiai, kad oro uosti patikrą turi dėti kuprėjant. Praskanon per metal detektorių da būtina. Kitie be šans. Autobus to tirktas pas važininką, pažiūrėjau. Irgi mėti tą, aš praskanau, nors ten gal į nežiūr, bet vis tiek svarbu mėsti. Karočiai parėjom kažkiai rimti, čia bahūrą, man atrodo, nes su ahujenom filmavim kamerom. Ir vis fotkiam. Kažkur papuls ir aš čia, man atrodo, jo. Aš tai jau čia nepažįst, bet čia matau vis pažįst. Net neįsivaizduoju, kas šitokia jį, bet nusifilmaus prie nu vis tiek. Gal žvaigis kokiai? Neįsivaizduoju. Nes tai jums čia filmuom bet kiek. Nu niek, jau čia jau yra šokonus, čia slampinės aplinko. Gal dausi man tom kepurėkį. Galiausiu vien. Čia gal pačiam pasiimti? Gal pačiam. Pasiėmiau pats, čia pilnai. Net nežinau, kaip reikia užsidėti. Užsimės tie apungalus viskas. Visai gera laikas. Dabar jau tūs aš irgi apžycijau. Bet labai norėčiau vien dalyk padaryti. Gauti lapėlį ir užrašyti, kur nors ant anu. Nežinau. Bet kiek žydų daug, vis meldas. Aš kiek žinau, jeigu aš turtum kepurėkį, tai gali nugarą atsakti, o moteris katras ten jėnė ton sėntienas. Ką apie jį teisė, tie apie torį šiai teisė, negali nugarą atsakti. Jaukinga. Pročiu matau, ten video kažkas irgi vyksta. Vien pažiūrės, kas ten galėtų būti. Bet mūtų žmonių kažkodė gailanai, kažkodė laba čia meldas jo. Laba. Bet čia paveitė. Man čia biškį baisė iš tikrųjų kimarim.
Net neįsivaizduoju dabar. Štepiošinė, štepvės dėjana, meldas. Bet ką žin dėl ko. Visi linčio. Čia tipo biblioteka. Išsirenk, kaip nori knygų, palai kažkom pasimelsti. Šeštasis skaitinys. Eimu, čia baisakį marinti iš tikrųjų. Da, tos kreikščiai čia aplinkau, kur skraid. Tai švies labai mistiška viskas atrodo. Visi meldas. Tik ne aš.